pirmiausia, labą dieną visiems. Kas nepasikuklino, kas apvažiavo į Žemaitiją pas mūsų. Kai kurie veidai matyti, jau yra pereitų metų, kai kas jie naujo. Ačiū jums, kad susirinkom gaudyti mes to mūsų tos nacionalinio žuvies lyno, kuris yra turbūt paslaptingiausias, baikščiausias. Tiesiog visiems norėčiau palinkėti, kad tų linų, tų odegų, tų žvynų būtumėt atėję ryte atkibę taip pat. Neste daqui. Sai na porta. Sveiki, žiūrovai. Labas. Tai štai, kaip tarėm, taip ir padarėm. Jūsų, kaip sakant, sulaikinta laida atnešė mus į linų varžybas. Jie esam aukšto akiuose, ne? Taip. Tai va, pasiėmiau žmoną kartu, dar šunį prigrėbėm, kadangi aš jums sakiau, kad 500 laikų reikia surinkti. Ne, jie karuočiai prilaikino, privarė virštukos. Tai dar ir šunį gavau prigrėbti prie to pačio. Tai va, esu dabar užsimetęs dvi plūdes, žmona padėjo daiktų sutempt, jauko nemaišė, kaip, bet užtat užtraukė sektorių, kurio šiaip džiaugiamės kol kas, o kaip bus, tai bus matytai. Dabar dvi plūdes užmestos, dar dvi dugnines užmesiu ir matysim, viską parodysim, pagautus pirmus lynus ir matysim, kokią šitą vietą paimsim. O svarbiausia ne vieta, o kaip sakant, dalyvauti ir gerai praleisti laiką. O jeigu nekips nieks, tada bus bebra kalti. Aplankė, padarė nuotrauką. Sveiki atvykę Žemaitijai. Auksin lyna narė. Dėkui jums, chebra, kad jūs dalyvavot. Tikras... Dalyvaujam, nebaigiam. Tikamės rezultatų. Nu, šį tikiuos, o parodys laikas. O šiaip gerai laiką praleisti. Jo, šaunulė. Gera, keliaujam. Jums laikis. Ušeriuotį. Ušeriuotį.
ko dabar sėdit, o ko žiūrit? Ateitumėt padėti? Ne, sėdi žiūri. Laužu tai reikės. Davai, davai. Kitauk. Baigėsi. Ir kaip sakant, yra dienų, kai sekas, yra dienų, kai nesiseka. Bet aš tai pavadinčiau patirtim, praktika ir reikia išmokti, kaip sakant, iš klaidų mokintis. Ir šitos varžybos neišimtis, nepagavau nei vieno lyno, bet niekada nereikia nusiminti ir tiesiog pergalvoti, ką padarei blogai, išsiaiškinti priežastis ir važiuoti toliau, nes varžybos yra varžybos, jas važiuojant reikia, aišku, tikėtis visada geriausio, bet ne visada ta fortūna būna tavo pusėje. Daug labai nepasakosiu, neaiškinsiu, nesiteisinsiu, dėl ko aš nepagalvau ar kažką. Tai tiesiog aš savo mintise permastysiu, tik galiu pasakyti, kad šukos yra reikalingas daiktas, tą išsiaiškinau. Vien dalgio neužteko, kad prasipjaut žolės, nes pas mane sektoriai buvo, kaip ir matėte, partemdavau su žolėm didžiulis kilimas ir paskutinė, ir kai buvo pradžia žvejybos burbuliavo ir buvo momentų, kai burbuliavo ir paskutinė valanda žvejybom baigiantis burbuliavo labai masalų skaičiau, viską dariau ir nieko ir jokio kibimo. Bet žuvis tai yra. Tai va, reikia tiesiog atsakingai išsivalyti sektorių. Aš to padaryti negalėjau, nes neturėjau su ko ten nardyti. Tai žodžiu, gerai praleidom su žmona laiką. Tai žodžiu, viskas yra gerai. Ir jūs surinkote laikus, mes nuvažiavome, padalyvavome, parodžiau, kiek galėjau, tiek parodžiau. Žinoma, ten visą laiką filmuoti, kai nekimba arba kimba kojos ar šeriukai, na, nėra ko iš tikrųjų. Truputį parodim ir užtenka, kaip sakant. Kitą kartą kituose varžybose gal seksis geriau, gal išeis kitaip nufilmuoti, tai žodžiu. Varžybos buvo puikios, organizatoriai tikrai padarė savo darbą, tai noriu padėkoti Auksinis Lins klubui už organizuotas varžybas, Richardui už skanų plovą, ir visiems dalyvavusiems, kurie ir kėlė triukšmo, ir nekėlė. Buvo iš tikrųjų faina. Visiems, kaip sakant, konkurentam, laimėtojam. Žodžiu, buvo taip, kaip turėjo būti. Ir viskas čia gerai. Ir dar kartą didelis dėkui. Ačiū savo žmonai, kuri tikrai irgi daug padarė, nešė daiktus. Kaip matėt, kelias buvo tolimas. Tai tikrai teko pavargti daiktų. Kaip tyčia, daiktų atsivežėm daug ir kaip tyčia įsitraukėm sektorių, kur toliausiai neštis reikia. Bet niekada nežinosi. Taigi, smagu visą tai patirt, prisiminimai.
Na, o dabar, kad nebūtų laida visiškai kažkokia tai, nežinau, belyno, tai aš turiu dar iš po joninių savo vieną video, kur ten gaudžiau lynus viename ežerėlį ir dabar galit pasižiūrėti, kaip man ten sekėsi. Taigi, kad nebūtų visiškai sausa belyno laida, tai video toliau tęsiasi. Sveiki, štai kokią gražią vietelę aptikom su šeima ir sveikinuosi nuo gražaus vandens telkinio. Šiaip vakar buvom pasivažinėjom, apžiūrėjom šitą vietą ir sakom, bandom šiandien važiuot. Tai surizikavom, atvažiavom ir radom šiandien tuščią. Tai va, atvykau su šeima. Vėl ramiai palsėt, kažką vat pafilmuosim, kas kips, kas nekips, žiūrėsim, ką pagausim čia. Bet kalbėjau vakar su vietiniu, tai jis sakė, kad čia karšių kaip ir nėra, kas labai nustebino, bet yra didelių karosų ir gan nemažai linų. Tai šiandien nusprendžiau vėl bandyti metod feederį ir plūdę. Plūdę užšersiu. Sakė, šiaip ant nakties daugiau ateina, tai dabar toksai šersiu plūdinę ir žaisiu su metod feederiu mėtysiu. Gal kažką pavyks ir dieną pagaut. Tai va. O, žinau, filmuosim, viską užfiksuosim, pamatysit ir jūs, kaip man seksis. Taigi, gero žiūrėjimo jum. Tai va, šiandien pasiruošiau, pasiėmiau žirnių, visą pakuotę, kilogramą pastambint, toliau aišku kukurūzai, į tą patį žirneliai, tai žodžiu stambaus maso pavalgymui ant stalo dar prigrebiau avinžirnių. Avinžirniai, čia kas iš stambaus šėrimui, toliau sliekų, čia visokių yra mišliniai, nu žodžiu, sliekeliai, paskui turiu naktinių sliekų, paskui turiu dar, pastovėjo pas mane ir dar vakar praplogau, tai kaip ir kasteris gavosi. Naminis. Čia paskui dzikų gyvų pasiėmiau. Tai va. Ir dar pasiėmiau siųstų kviečių. Čia vieni karameliniai, kiti su medum. Tai pabandysim. Galbūt karosas susiviliuos pusai. Iš tikrųjų nesu gaudęs ant pūsto kviečio pirmą kartą. Tai Facebook'e ten visokius komentarus pasižiūri, pasiskaitai ir prisigaudai visokių minčių ir sakau, reikia bandyti. Tai va, šiandien tokia kaip ir naktinė žvejyba per naktį su šeima, tai galvoju, atsivešiu daug visokių masalų, pabandysim. O jaukai, kaip visada jau šiemet pas mane nivardi ir šiandien bandysiu Carp Magic. Čia saldus labai jaukas, toksai raudonumą. Tai visą 3 kg užsimaišau.
tą patį jauką naudosiu ir method feederiui, nieko mandraus nedarysiu, tai tas pats jaukas bus ir method feederio šeriklėlės. Ir visus 3 kg susimaišau, labai daug stambios frakcijos, tai manau išbrinks, bus daugiau, tai manau mano žvejybai šiandien per naktį užteks, nes padarysiu vieną plūdį didelį užšėrimą ir naktį bus laukimas, ar kas ateis. Tai va, viską aptarėm, tai dabar susipilu jaukus. Kvapai tai nerevus, kaip magic atrodo. Tikra magija. Na, matysim, kaip suveiks šiandien ir kokią žuvį mums privilios. Tai maišaus. Visus 3 kg. Dar galvojau, gal pamaišyti su kažkuo kitu, bet galvoju, tiek to, pabandysim vieną, kaip suveiks. Tikrai jis saldus ir kvapnus jaukas, plus stambios frakcijos. Tai va. Ой. Сергей. Куришь, да. Nu, grįžta, viskas jau. Vynas. Koks gražus ežerinis krilynas. Žiūrėk, po pilvi kokia balta. Ant naktinių sliekų, ne ant naktinių, ant mėšlinių sliekų. Taip, aš būtų užkės. Bet tikrai daug tam. Ir nieko. Žvengi šamą būtum pagavęs.
Mažkis lūdus. Labas rytas su pirma žuvim. Kaip smagu. Rytas šiltas. Ir ant plūdės. Ant metodo neima. Nepramušu aš metodo niekaip. O šitas gražuolis pasisveikino šiandien su manim. Piktas tai vajai. Pilnas energijos. Taigi, kol laukiu kibimo, norėčiau parodyti vieną, galbūt kažkam praversinti, nežinau kaip čia pavadinti, lifehacką, kaip dabar madoj čia angliškai vadinti viską. Tai kas žvejojate naktį, pavyzdžiui, kaip aš dabar žvejojau naktį, turiu dvi dugnines ir jeigu jūs nenaudojate signalizatorių, ir žiūrite pagal viršūnę, tai galbūt šis, sakant, kaip matyti kibimą. Tai galbūt šis mano, kaip aš pasiryškinu galūnę, šis būdas galbūt jum tiks. Tai kaip perkat šviečiančius neoninius tos šviestukus, va, čia jau naudotas turiu, tai... Nu, čia nesvarbu, kokius čia bepirktumėt. Viduje dažniausiai būna vaidėta gumelė. Ir aš darau taip. Gumelė. O, atsikirpu. Vieną tokį. Ir dar vieną. Pasidarau du tokius vienodus. Aš stebiu meškeras, tai jeigu kažkurio momentu kibimas galiu ir išbėgti. Tai toliau paimu. Dažniausiai, jeigu atvažiuoju dieną žvejot, tai nesidarau šito. Pasidarau, aišku, truputį užtrunka, turi sistemą nusimti ir persivert valą atgal. Kad būtų žiedukas pirmas tuščias. Bet ten, kažinau, kelios minutės susirišt, persirišt, bet užtat. Arba galima ir iš karto, nu, kaip kada, žinai, pasidarau. Tai va, perkišam gumą ant pirmą. Taip pat ir antrą persikišam. O dabar tos dvi gumelės yra. Aišku, jeigu taip žvejosim jos, nu, maskatuosis čia gali trukdyti. Bet aš tada, kai dedu
susilaužau šviestuką, jau kai jau man reikia. Ir va, užsikišu. Čia kartais sunkiau gali būti, bet aišku, reikia atsargiai nesulaužyti galvūnės. Ir dar vieną už. Nu, va taip užsidedu. Ir aš tada atsuku į viršų. Ir truputį užneriu ant pirmo žiedelio. Va. Kad dar tvirčiau būtų įtempta labai. Nu. Ir labai patogu. Matyti tamsoje kibimą. Imbiau. Tai va. Tiek. Galbūt kažkam pravers, galbūt kažkas nežinojo. Nu, aš taip darau. Aišku, čia reikia žiūrėti ir galbūt va dar šitoj vietoj. Galbūt aš kuo arčiau. Ir reikia žiūrėti, kad tempiant ir valas nepersimestų per jį. Reikėtų truputį atsargiau ir dažniau pastebėti. Nu, kad neužsimestų ir nesulaužytų. Bet kol kas man viskas teisinas ir tai va. Finito. To ištraukiam žuvį. Baigiam susipakuoti. Bet dar ne pabaiga bus. Parodysim žuvį. Du lynus pažiūrėsim, kaip jie atrodo. Gerai. Na, aš jau užsėjimui reikalai susitiksim. Na va, vakarinis ir rytinis. Vakarinis šviesus, rytinis gelsvas, žalsvas, nežinau kaip pasakyti. Tai tiek viską matėte, kibo ant slieko, stambinau masalą, kad tik nebūtų smulkmės. Nu, einam, paleisim. Bet smulkmės viena kita buvo. Bet ir šie gražuliai iškibo. Bet šitas tai įdomus. Nebuvo. Na, apie. Taigi šiandien smagiai pabuvom su šeima. Dvi puikios gražios žuvis. Iš jūsų laikai, prenumeratos ir kuo daugiau. Taigi, iki greito. Kim.